Alytaus gidas – populiariausias portalas Dzūkijoje. Šiandien apie 8:30 min. Buvo gautas pranešimas, kad Varėnos rajone Kabelių kaimo teritorijoje kelio posūkyje nesuvaldžius automobilio Mercedes-Benz nuvažiavo į kelio griovį ir apvirto. Krašto apsaugos savanorių pajėgų karė, gimusi 1999 metais. Eismo įvykio metu ji buvo ir sužalota, taip pat sužalotas ir su ja kartu vykęs jos kolega, taip pat 22 metų vyriškis. Vairuotojai nustatytas alkūnės sumušimas, nuo jos kolegai nustatytas raktikaulio lūžis. Taip pat eismo įvykio metu buvo apgadintas automobilis. Taip, tai vyko tarnybos metu Kabelių kaimo teritorijoje, kuomet kariai vykdė savo funkcijas. Na, gali būti dėl to, kad kariai gerai nežinojo kelio vietovės, taip pat nesuvaldė automobilio, nepasirinko galbūt saugaus greičio, neatsižvelgė į kelio būklę ir kelio posūkyje apvirto. Tai, kaip ir minėjau, vairuotojai kariai yra nustatytas nežymus sužalojimas, tai yra sumušimas rankos, o jos kolegai yra nustatytas raktikaulio lūžis. Alytaus gidas – populiariausias portalas Dzūkijoje.